Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Sveiki, krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Kėdainių areną. Čia jau labai greitai prasidės BCF LKL čempionato rungtynės. Gerą postumį ir pačiai komandai. Tikrai ir dvi pergalės iškovotos. Salė atvykti derinį. Kariniauskas liko su Okoro. Watermanas ir vėluoja prie jo. Prieš Kariniauską nori tą išvengti Kariniausko galbūt centravimo. O, koks Marcinkevičiaus stogas. Kariniauskas centruos prieš Vaitkų, ne. Nusimeta kamuolį, perdavo Saleimono ir prie jo yra duona. Perdavimo visada paduos, gerai mato aikštę, tai čia tikrai geras derinys. Ir nespėja rankos pakelti Trešonas. Taip lengvai apėjo Vaitkų. Vaitkų sulaukė pagalbos. Tarmanas, trys taškai. Visas pro šalį. Ir štai greitajame polime Žemaitis. Trys taškai, rekordinė. Ir vis tiek kamuolys neatsiduria krepšyje. Saleimonas kokiu greičiu bėga su kamuoliu. Nespėja grįžti į gynybą. Aikštės šeimininkai. Ten Watermanas nuošalėje pasilikęs. Na, perdavimą, 2+1. Žodžiu, tai ir gavosi ta užsitęsusi tokia prasta serija. Nylas labai gera Taylor'o gynyba, bet kažkokiu būdu. Atrodo visiškai psichologiškai palūžę yra šeimininkai. Laisvi, mėto, vilkai, 57. 5% taiklumas ir realizavo 8 tritaškius iš 16. Dabar 9 iš 17 toliau. Tai rungtynės. Taip, dabar pagal tą bendrą vaizdą, atrodo, jokių prošvaišių neturi šeimininkai bėgti į priekį svečiai, bet čia kontrataka, atsako ir šeimininkai. Watermanas labai lengvai apėjo Watermaną, klasiška gynyba. Watermanas, niekas netrukdo jam, prisitaiko vos polės. Metimais, bet ta kova po krepšiu tikrai įspūdinga šiandien. Vaitkus Saleimonas net nebandė rimčiau gintis Vilniaus. 13-0 atkarpa, Saleimonas pagaliau pralaužė. Tikrai tas žaidimas kažkiek susitvarkė. Tai čia, 3 taškai. Komandoje, tai dabar antroje pusėje tikrai Ignas daug gražiau žiūrisi. Broksas, puiki ataka, laima kamuolį. Tai gražios įdėti pro nugarą, Mačijauskas netikėtai pučia. Kariniausko mesta kamuolį. Po ilgosios pertraukos. Tikrai nematėme tų tokių labai jau lengvų taškų. Broksas, koks sunkus, bet tai nesmė. Viskas. 99-78.